Tai pirmas klausimas, kas yra meilė ir be ko žmogus negali būti laimingas. Tai žinoma, kad daugybė tyrimų rodo ir gyvenimo patirtis rodo, kad nė vienas žmogus negali būti laimingas, jeigu jis nesijaučia esąs mylimas. Tai reiškia, pirminis troškimas, kad aš būčiau mylimas, yra universalus. Viso pasaulio žmonės, nepriklausomai nuo naudos spalvos, nuo rasės, nuo religijos, jie turi tą meilės troškimą. Kokią meilę aš esu patyręs iš savo artimųjų, iš savo tėvų, iš savo bičiulių, iš tų žmonių, kuriais aš galiu pasitikėti, nes iš tiesų per tuos meilės parodymus, per savo prireišumą aš išmokstu pasitikėti, kas yra asmenybės pagrindas. Ir jeigu taip atsitiko, kad yra tam tikros spragos, aš galiu kompensuoti tuos dalykus, permastydamas, sukurdamas tam tikrą santykį ir taip toliau. Nes meilė visada pasireiškia per santykį. Per santykį su savo vaiku, su tėvais, su artimaisiais, su bičiuliais, su draugais, galų galia su tuo vieninteliu išrinktuoju arba išrinktai, su kuria aš noriu visą gyvenimą būti kartu. Ir tam, kad žmogus iš tiesų išmoktų tikrai mylėti ir būtų pasirengęs mylėti, jisai turi pirmiausiai pradėti mylėti pat save. Dabar pažiūrėkime, pirmiausiai, kad žmogus būtų laisvas, tik tai laisvas žmogus gali brandžiai mylėti. Bet ko reiškia, ko reikia, kad tu būtum laisvas? Pirmiausiai, tu turi būti taikoj su savimi. Tu turi save mylėti. O mylėti save gali tada, kada save pažįsti, priimi ir gerbi. Čia mes kalbame apie brandaus žmogaus savęs meilės veiką, būtent per savęs pažinimą, per žinojimą savo asmenybės dalių, nes kas yra žmogus, jeigu kitaip perfrazuoti ar ne, tai aš esu žmogus. Tai reiškia, aš esu dvasinė būtybė, aš turiu intelektą, aš turiu savo kūną, aš esu socialinė būtybė, užmesku santykius su kitais žmonėm, aš esu psichologinė emocinė būtybė, ar ne? Ir tai yra tarsi asmenybės kampai, kurie kiekvienam žmogui yra labai svarbus. Ir laisvas žmogus, sugebantis mylėti žmogus, yra tas, kuris save būtent pažįsta ir priima. Ir labai gražiai rūpinasi tais visais savo asmenybės kampais. Pavyzdžiui, dvasinių kampų. Ką man sako mano religija ir mano santykis su bažnyčia ir su Dievu apie mane patį? Sako labai daug gražių dalykų. Pavyzdžiui, jeigu žmonės pasidomėtų daugiau Biblija, Naujojo Testamento, jis ten atrastų labai daug dalykų, kurie sako, kad jeigu tavęs nemylės, atleis tavo patys artimiausi žmonės, sako Dievas, aš tavęs neatleisiu. Aš tave myliu ne dėl to, kad tu ko nors pasiekiai, bet dėl to, kad tu esi. Aš tave myliu besąlygiškai, ar ne? Bet tai taip pat tas dvasinis kampas mums ir nurodo, o kaip aš galiu vystyti santykį su kitais žmonėmis, ar ne? Ir dekologija sako, mylėk savo artimą kaip pat save. Kaip aš galiu mylėti savo artimą, jeigu aš nemyliu savęs, o nemyliu savęs tada, kada nevisiškai nesirūpinu savim. Aš prisimenu, esu skaičius Romeno Rolando knygą apie Michelangelą. Michelangelas yra nupaišęs Siksto koplyčios lubas, labai ten tobulos freskos, daug metų paišė, bet visos figūros jau buvo nupaišytos nuogos. Jis nupaišė nuogus žmonės. Na, žinoma, popiežius atėjo priimti darbą, sako, labai tobulą, labai nuostabu, bet figūras aprengė. Tai Michelangelo mokiniai sako, kaip dabar pasakyti maestro, kad jis turi aprengti figūras, nes Michelangelo žvilgsnis į žmogų buvo, aš pasakyčiau, buvo kaip Dievo žvilgsnis. Tai yra nuostabu. Visas žmogus yra nuostabus. Aš esu laisvas tik tada, kai galiu pasirinkti. Pats apsispręsti, apsvarstęs pliusus, minusus. Bet kokiu šviesu aš tą svarstau? Jeigu aš svarstau tik tai vadinamą horizontalinę santykį,
draugų pakalbėjau, su kitų draugų pakalbėjau, su trečių draugų pakalbėjau. Labai dažnai aš galiu padaryti klaidą. Turiu turėti omeny, kad aš turiu turėti ne tik horizontalų santykį, tai yra santykį su šalia esančiais, bet ir vertikalų santykį. Tai yra mano santykį su Dievu. Ir tada turiu savo paklausti, o ką Dievas apie tą dalyką man sako? O ką Dievas nori pasakyti apie mane? Ieškoti ir rasti tikrą meilę. Aš norėčiau jums palinkėti kurti save per savęs pažinimą, per savo asmenybės brandinimą, galų gale per savo tam tikrų asmenybės gražių bruožų įsigijimą. Tai senoviška terminologija kalbant per dorybių įsigijimą, ne, kurios yra labai svarbios ir labai svarbios bendravime su kitais žmonėmis. Aš norėčiau, kad jūs visada kurtumėt santykį paremtą pagarbą kitam žmogui, pasitikėjimu, bet taip pat norėčiau jums palinkėti, kad išmoktumėt mylėti, nes, kaip Jonas Paulius II sako, meilė tai yra atsakomybė, o atsakomybės kaip ir meilės mes mokomės ir dažnai tam reikia įdėti, ne tik turi būti noras, bet tam reikia įdėti darbo ir pastangų.